koncertų sprendžiant, vis dar yra, kam patinka roko muzika. Aišku, tas apskritai roko savoka pati tokia biški dabar daug. Išsimutavus. Išsimutavus, jo. Truputėlį, tai o ne, šiaip ką. Indigi, irgi rokas, indi rokas. Ne, tai tai roko atmainų daug, Lietuvoje irgi to roko iš esmės kaip ir daug, tokio labiau underground negu pavadinti. Bet mes kitaip suprantam roką. Rokas mums yra toksai labiau, tu, ta prasme, sunkesnis puzonas. Pavyzdžiui, mes neskaitom indi roko arba ten, nežinau, nors panko ar dar kažko, tipo, kaip to roko. Mums autentiškas rokas. Ne, čia mūsų tiesiog tokia ne, stilistika požiūrė. Ir mūsų požiūris į tai, šitą muziką. Kažkam ir mes esam silpnesni. Jo, pavyzdžiui, metalistam galbūt mes nesam. Negalbūt, o metalistam mes. Net ne metalas. Nors mes irgi kartais ir metalovais. Kad... Tai va. Tu klausimas, ar apskritai rokas yra rimta muzika, ar ne? Man tai atrodo, kad čia yra rimtas užsiėmimas ir apskritai rimtas muzikos stilius. Nes ten nagrinėjami tiek pačiose žodžiuose klausimai, jie yra rimti. Jie gal gyvenimiški daugiau, gal vidiniai, bet jie yra tokie patys rimti ir filosofinio pobūdžio. Labai intimus klausimus. Ne, iš tikrųjų, tai manau, visų pirma reikėtų į kolektyvę, jau grupėje, tai pirmiausia turėtų būti vis tiek, turėtum tapti, kaip sakant, draugais, kad galėtum būti toj nu, aplinkoje, sakysim. Tai nėra darba šiuo atveju. Ta prasme, kad tu teini, sakysim, atidirbi ir išeini. Taip ne, pas mus, visas mūsų kolektyvas, mes realiai esam draugai ir leidžiam laiką ne tik studijoje. Taip, kad manau, kad esam ir bendraminčiai tuo pačiu. Tai, at... Ir vakarai. Ir vakarai. Ir naktim ir rytai. Jeigu nebūtume bendraminčiai, tai turbūt nesusitvarkytume. Ja, kurie šiaip iš esmės tai gitaristai, aš ir Justas. Justas sukuria savo dalį atnešą grupę. Tu garbėtroška, ne? Jo, ja, aš esu garbėtroška. Jisai yra grupė. Nes aš esu grupė. Jis turi tam istoriją. Ir aš turiu tam istoriją. Bet iš esmės komandinis darbas vyksta tarp visų. Jeigu kas nors sugalvoja idėją, vis tiek, jinai būna apdirbama iki tiek, kad kartais net pažįstam nuo pačios pradžios. Tiek buvo. Visi kuriam. Bet taip ir neatsakėte klausimą, dėl ko pykstasi grupė? Grupės nariai vis tiek kada nors turi... Neuždavai iš to klausimą. Aš norėjau aplinkui. Kada pykstasi? Kaip garbės nepasidarinė. Čia mano rifas. Ne, šitas akordas mano. Nežinau, nu, dėl ko pykstasi. Ne tai, kad pykstasi, galbūt nesutarė. Gali nesutarti, gali išskirti nuomonės tam tikrais aspektais, bet čia jau būna nebent kūrybiniam procese kažkurioje vietoje. Tai visuomet yra randamas arba kompromisas, arba galų gale... Galima muštis. Įrodoma vienaip ar kitaip, kad aš esu teisus.